Krivenų kaime. Susirinko pinti vainiko, liko labai nedaug laiko, vainikas beveik baigtas. Papasakokit apie jį. Kokia mintis, kas sugalvojo, kas pina? Na, šiamet mums kilo tokia mintis, mes visada darom tokį pirmą susirinkimą, kada galvojom, kokias bus vainikas, kokią šiamet tematiką išsirinksim. Tai kad šiamet sugalvojom, kad kadangi buvo dainų ir šokių šventė ir nemažai mūsų Kreivenų kaimo jaunimo ir taip pat ir vyresnių dalyvavo, tai todėl turim šokėjus, kurie aukoja, dėkoja Dievui už derlių, už viską, ką užauginom. Nes čia gan nemažai yra mūsų kaime ūkininkų. Tai tokia kilo mintis, na ir taip padarėm tuos šokėjus, panaudojom įvairius javus, linų, taip pat solegrįžus. Na ir taip jis pamažai bus į pabaigą, ar ne? Taip pat dar turim pačioj viršūnį kryžų iš varpų javų padaryta. Ir stovus padarė jau kelis metus jau naudojam tuos pačius stovus, jūs padarė Jonas Makauskas, taip pat ir užrašas yra jo darbas. Padarytas ir irgi naudojam kelis metus jau tą patį užrašą. Na ir taip, va, kruopščiai visos, kada kuri moteriškė galite, taip susirinkam vakarais ir pinam tą vainiką. Kada pradėjot? O kelias savaitės, galbūt 2-3 savaitės prieš pradėjom, kadangi šiamet rugiapjūtį anksčiau prasidėjo, tai ir todėl pradėjom anksčiau, kad dar tas javas gražus būtų galima panaudoti. Šokėja yra aprengta linais, džiovintais, gėlytėm džiovintom, javais įvairiausiais varpom, plaukai daromi iš kukurūzų plaukų, tokie dar trupučiuką švieži žali, bet jie bus geltoni tikriausiai kaip padžios. Na ir va taip va, iš medžio štalėlė, iš tikrųjų, tai viskas natūralu. Ir aišku, lietuviška vėliava būtinai. Sakot, gėlytės džiovintos, tai jas reikėjo išdžiovinti daug anksčiau? Taip, čia Rasa pasistengė ir pati, ir iš draugių, iš pažįstamų, čia daug žmonių stengiasi, kad tas vainikas būtų gražus. Iš anksto pasiruošti reikia. Tai aš ir matau, kad žmonių labai daug. Kas suėjo? Tai va, kaip Rasa minėjo, pasikalbinom ir jaunimą, kuris šoka, o kadangi šokių šventė šiemet, tai toks ir vainikas su tuo susijęs. Tai pakalbinom jaunimą, pakalbinom va, visi kaimynai, aplinkiniai. Čia net yra va, viena moteris Lenkė, kuri čia netoliese apsigyveno neseniai ir irgi labai mielai padeda, taip kad vienijamės, bendraujam kartu. Na ir mums yra labai smagu. Bet dar punskiečių šokėjų pora. Tiksliau, gal net ne punskiečių, o kreivienie. Ir viskas atlikta iš natūralių medžiagų. Iš natūralių medžiagų, taip. Tai čia yra linas, javai ir taip pat čia sėklos linų. Tai kad viską tą, ką mes naudojam, ką sėjam savo daržuose ir laukuose, tai viską tą ir panaudojam mūsų pinime vainiko. Matau, kad yra ir mergaičių jaunų. Iš kur jos, kieno jos? Mergaitės čia yra Venslauskų ir Cirušų. Na ir jos irgi, taip kaip sakom, reikia tradiciją perduoti, tai vat ir jom, kad po valio įprasdinėtų ir mokytųsi to pinimo vainiko. Tai jos ir yra. Ar jau moka? Ne, jau kelintus metus aš čia būna ir pagelbėja mus prie pinimo vainiko. Nes jūs kiekvienais metais pinat kitoj vietoj, taip? Taip, tenkiausia taip. Mhm. Aš jauna Marti, tai žinot, mažai dar tų pinimų buvus, bet tenkiausia jo. Iš kokio jūs kaimo? Esu iš Sankūrų kaimo kilus. O Sankūrų kaime vainikus pindavo, ar ne? Ne. Išmokau pint vainiką vašičia Kreivenuose. Tradicija vainiko pinimo jau pas mus įsišaknijo kažkaip giliai nuo seniai, nes pinama jau tikrai daug metų. Aš kai atėjau į Kreivenus, tai jau 20 metų, žinokit, jau tada pindavo vainikus, jau buvo ilga tradicija. Tai sakau, taip smagu, nes kartu ir pabendraujam ir tą tradiciją tęsiam.
keičiasi kartos, vaikai auga. Labai, labai smagu paskui prisiminti. O pinat tik tiek, kiek reikia pint, ar dar ir pabendraujat? Tai va būtent, gal tas bendravimas ir svarbiausias yra iš tikrųjų, nes vis tiek, na, tas laikas greitai bėga, visi skubam, lekiam, o čia tokia proga, kad susitiktum, kad pabendrautum, kad pasipasakotum vieni kitiems, pasidžiaugtum. Na ir kartu, aišku, tai yra labai svarbu, kad darom kažką vardant bažnyčios, nes bažnyčia, tai juk mes žmonės, ar ne? Taip, kad kartu bažnyčios labui ir dirbam, vieni tvarko, kiti šluoja, treti ten gal pinigais padeda, tai gėlytės puošia altorius, o mes va tokiu būdu irgi skiriam savo tą laiką, metam visus savo darbus, na ir seinam ir būna labai smagu.